Trumpas video, kaip drėgmės analizatoriuje susitvarkyti filtro nustatymus ir atitinkamai diagnostinius parametrus. Tai pirmas dalykas, kai mes pasistatome prietaisą, įeiname į diagnostinį meniu ir nueinam, pažiūrim, ką rodo mūsų išoriniai ir internal ir external filtrai. Tai šiuo atveju turim tokią informaciją. Šiuo konkrečiu atveju matome, kad išoriniai filtrai, diagnostiniai parametrai yra teisingi, bet vidiniai yra nuliniai praktiškai. Prietaisas bus neveiksnus, matavimai negalimi. Dabar, ko turim siekti? Ir vienu ir kitu atveju, šiuo atveju pas mumis yra aktyvuoti filtrai F1, F2, F3, 4, 5, 6 yra deaktyvuoti, čia priklausomai nuo aplikacijų ir drėgmės. Tai mūsų siekiamybė, kad F1, F2 ir F3 tiek external, tiek internal būtų minimum virš 1,5. Priklausomai nuo kai kurių aplikacijų gali būti, kad external filtro kažkurio iš jų, pavyzdžiui F3, galima kartais ir nepasiekti, tai bent jau reikia taikyti į vienetą. Tai šiuo atveju matom, kad yra nesureguliuotas filtras. Dabar ką mums reikia padaryti? Pirmas dalykas, nuo analizatoriaus reikia nuimti viršutinį gaubtą. Jis fiksuojamas ant 4 varžtų. Štai čia. Su kryžminiu suktuvu. Turime šičia ir čia. 4 varžtai. Ir kai nuimame, mes matome, yra šitoj vietoj vadinamas čioperis. O šičia rodau su pirštu. Jį laiko veržlė. Su kryžminiu atsuktuvu atsilaisvinam šitą veržlę. Nereikia per daug, jos nereikia išimt, ją tik tai čiut atlaisvint, kad mūsų šitas čioperis arba diskas galėtų vos iš lėto suktis. Tai šioj vietoj, kaip matote, aš turiu nuliukus internal, external mane tenkina, bet internal yra nuliniai. Aš iš lėto suku pirštu diską, vos, ir žiūriu, kas daros pas mane čia. Ieškau tinkamos pozicijos. Kartais galima prasukti net per visą 360 laipsnių, pažiūrėti, kuriam taške galime gauti geriausius mums rezultatus. Šioj vietoj mane kaip ir rezultatas šitas tenkinantis, jau prašokau vieną tašką, kur internal nukrito, bet jeigu pragrąžinsiu atgal, praktiškai šita vieta, kaip minėjau, viskas virš 1,5, smarkiai šitą viršijų, labai didelis arti 5 irgi negali būti, tai stenkitės to išvengti. Tai šiuo atveju viskas yra gerai. Dabar kitas niuansas, kas gali būti aktualu, visą laiką dar turim žiūrėti geiną, į geino vertę. Geinas turėtų būti žemiau 15. Jeigu kartais sudėtinga rasti, jau ir taip vos susiderinom diagnostinius parametrus ir pas mus geinas yra apie 16-17, mes visą laiką galime šiek tiek pabandyti padidinti prigeiną. Šiuo atveju matome, iš 4 pakėliau iki 2 ir geinas iš karto pakrito. Tai mums geinas turi būti kuo mažesnis, nereikia, kad jis būtų prie 0, šiuo atveju pargrąžinau atgal į 4, tai 4, 5 yra visiškai tenkinantis reikalas. Tai dar kartą, kaip minėjau, jeigu neina natūraliu būdu susigeneruoti filtro ir geinas mūsų yra per aukštas, atitinkamai mūsų signalas vaikščios, kur yra štai šičia filter, išoriniai ir vidiniai, jie taip lakstys. Tai kuo mūsų geinas bus žemesnis, tuo rezultatas bus stabilesnis. Taip pat atitinkamai, jeigu kartais turim šokinėjantį srautą, turiuomenį drėgmė smarkiai keičiasi, galime imti, pavyzdžiui, paspaudžius ant ref, mes galime iššaukti kiek norim, per kiek apsisukimų, kiek kartų turi apsisukti šitas filtras, kad imtume jo vidutinę vertę. Šiuo atveju iš 4 matavimų įsivedamas vidurkis.
Bet jeigu norim stabilesnio matavimo ir taip toliau, galim čia įvesti 10, 8, 12 ir taip toliau. Šiuo atveju, kadangi prietaisas yra tik tai pirminis nustatymas, tai yra grinai stovi šiuo atveju biokūras, yra visiškai stabilu, fiksuota masė, niekas niekur nejuda, tai aš turiu labai gerus diagnostinius parametrus. Kai uždėsime ant linijos, tas gali ir šiek tiek keistis. Tai vėlgi, užfiksavom vertės, šičia yra vaštelis, dabar paimsiu aš šitą varžtą, prilaikydamas su pirštu diską ir priveršiu. Tai aš dabar tą turiu padėti į šoną telefoną ir bus filtro nustatymai baigti.